Mano vardas Perlė Vaisetaitė, aš esu tapytoja iš Lietuvos. Šis paveikslas pavadinimu Motina Žemė. Motina Žemė dėl to, kad jisai pilnas kupinas šaltų atspalvių, kurie sušildo širdį. Tai svarbus momentas šio kūrinio technika. Jis sukurtas iš daugelybės burbulų, sferų ir apskritimų. Jie kūrė savo nuotaiką ir net provokuoja žmogus sugalvoti savus siužetus, estetinės pasimėgaujamas, jaučiamas šiame darbe. Norėjau tiesiog parodyti storą dažų sluoksnį, kuris tarsi žemė mus visus tiesiog įžemina ir suteikia daug dvasinės stiprybės ir palaiko mūsų gyvybę. Su šiuo darbu labai norėjau kartu ir padėkoti motinai žemei, kad mūsų visus klapojai.